Not. And now I have got your citizen. Pradėsim to streamą. To streamą. Right now. Aš šiandien aš pagau šitą. Jei neklystu, Nido Kingo ir Staraptorį. Ai, jas. Pokemonų. Palauk, dabar per muziką aš negirdžiu. Nepažįstamas aromatas. Nice. Jau daugiau nei 125 metus iš kiekvienos pupelės gaminame tai, kas geriausia. Nu ką, užteks reklamų. Sveiki visi, tai šoksim į streamą. Čia į game'ą, ne į streamą. Tai paskui. Ten. Dedam krešiuko diską. Į konsolę mūsų. Na. Aš tada tavo streamo garso pasimažinu. Jo, nes aš nesinoriu, kad dubliuotųsi. Žinai, dėl ko, kame dar baidės gali būti, dėl ko dubliuojas? Nu? Dėl laptopinės garso plokštės. Faktas, pilnai gali būti. Man tik dabar kilo ta mintis. Bet sakau, mes ten... Ai, apie tas naujienas, kur sakiau, ne? Nu. Kur tą kūdikį išvežė į ligoninę. Apie kokį tą kūdikį čia išnegi? Nieko aš negirdėjau. Ten kažkur galo susitrenkė galvos traumą galvą ir mirė paskui ligoniniai. Sveikas, Triusiu.
Nu jo. O. O. Hello. Na, bandysim su savo kontroleriu. Original. Ne, su tasme, su šito. Savo. Ai, su pakalbė. Savo pas, kurį pastovį naudoja. Na, tai kaip dienelė triusio to praėjo. Pum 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 pum. Okay, it's time to go to the DMS ir praskrolint tavo DMS, kur aš surasiu foto su tas Lego. Okay. Ne, bent aš turiu dar nusifotkinęs telefoną. Nu ir kaip pasisekė kontras tau, triusiau? Pada, kiek sakėjai lygiai yra, blėdė, aš visą užmirštą, nafį. 41. Dėkui. Būtų atmintumą. 41, aš jis... Dabar... 20-am neklystu. 21-am. 2, 3, 4... Tu vakar perėjai tą... 3, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11... 11... 11... 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, jo, 20. Arba 21. 20. 20 suskačiau. Jo. Dabar vėl ko atgal grįžti, neįdomas. Sugrįž. Aš tik dabar bandau surasti foto su Lego, kad aš galėčiau triusį parodyti. Nu jau. Dabar jis žinos, kokius aš turiu Lego. Okei, nu jeigu Lego pasirodė, tai jo... Kartais... Man panašiai buvo per 10 klasį, per matematikos egzas pasirodė labai lengvas, o vos ne vos teigiamą gavau blemą. Nors matematika man vienas iš stipriųjų dalykų būdavo, kurį aš gerai suprasdau. Šitai dažniausiai ir visą laiką būna, atrodo lengva, bet iš tikrųjų čia ta nelengva. Ar ne tiek? Reiks užsidėti kažkaip su kontroleriu. Jėzus, man čia dabar tiek scrollint kelis mėnesius. Nes mes prečiatinė tiek per grėtmės. Kad ten totaliai įsidės. Bum. Punchbot Mark 2 is for punching you, not me. Hey, it's only for punching you. Let's try this one. Same ship buvo pas mane. Bum. Stop. All right, have it your way. Okay. The anti-marsupial missile is my own design. Do you like? Damn it. Nu tai galiu pasakyti triusį. Šitas dalykas aš patyrė. Put
Dėmė. Mano bosta kaip karštis permušinėjo. Nu ne karštis, o prakaitas. Karštis. Dėmė. Nesinervuok. Ko? Bet kiek skrolius man dabar reikės įdomu. Nafig. Dėmesį, gal 5 kartai. Literally man reikia stolint, nežinau kiek čia laiko. Ne. Tas, kai mokytojas blogai išaiškina, nėra. Nėra gerai. Ne vieną kartą stojęs į kalbėjimą. Pažiūrėkime, atsiskaitim visų nieko nemokėdamas. Dėmės, na. Blin. Jeigu ne žaibai, tai suknistos raketos. Arba viesulai, blema. Už. Damn it. Блин. О, найс. Найс. А, щит. Щит. Дэймит. Блин, тас не тас ракетус, нафиг. Если не тас ракетус, то будет все окей. Мне сейчас кроллинг третий, каждый был как-то слепо сменится. Ты пускай, ман. Маня, так. Well, if you won't play fair, then neither will I. Oops, did I do that? Yeah. Kill the bandicoot, crush the bandicoot, smash it in his head. I wonder what happens if I hit all the buttons at once. Feel the wrath of Cortex. Damn it. Not again. Jo yra sąraše, bet atriusiau gali. Geimas, kurios nori, kad prabandyčiau, įrašykit, būkit gerai į Discordą į pasiūlymą skilti, nes aš tada... Užpininkit žmutę. Na, bet taip pinint. Aš tik peržiūrėjau kartus nuo kartų. Man jau visą piktą geriau užpinint. Nesidubliuoja garsas. Gloat all you want. I quit. If you need me, I'll be on a tropical island somewhere, alone.
How fortunate. You see, I no longer have need for our alliance. I found a new partner and a new plan. You were scheming behind my back? Of course. The rich capabilities beyond your eager imagination. You were content to simply keep the space and time, but I'd rather start from scratch. Erase it all. Wipe the slate clean. I'm going to reset the timeline and rebuild it. Oh, God, those games are in there. Oh, Zegas. Zegas, Montel. By that pompous peacock? I'd like to see him try after I shove that tuning fork up his... But not if we get to him first. It appears we have a common enemy. Perhaps there's a way out of our endless cycle after all. Huh? Your mother, she's never mocking. Не прийти в кабінет. Какой копик пораньше. Ты же первым пораньше, что ты Монтелес. Ну, ты ко, блядь, ты сокладом рашай. Аж... Если ты его мокер, то и... Ну, я грамматика склайду, тикрай не тикринси. Лятую нера, как сакан, мана стипрая пусть. Nu tai same shit, žmogau. Pala, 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 pala. Ta pati norėčiau tavęs paklausti, nes nežinau, kur jį pradingo, net iš žinutės neatsako ir mokyklai nėra. Kaip suprasti, nėra. What the fuck? Kas čia pradės? Same question. Kas čia per fainė? Ta prasme, nuo pirmadienio po savaitgalio, ta prasme, nėra dar mokykloje, ne vienos dienos nebuvo pasirodžius. Blet, jau biški man... Čia ne tau vienam. Nelinksma. Ja. Kaip supras mokykloje nėra, nu blin, what the... Aš kaip žinau, jei pirmadienį turėjo būti kalbėjimas. What the... Tai kalbėjimą aš kaip suprantu buvo. Nu jo. O tu bandėjai susisiekti su jos tevais ar dar kažką? Nes aš nežinau, ką čia, blin, patarti tokio atveju, blin. Pirmadienį dar man kažkiek biškį buvo parašysiu dėl kalbėjimo, bet kad stresuoju, bet kitos dienos nei vakar, nei šiandien nerašė. Nieko, bet what the hell. Įdomu, įdomu. Čia įdomu jau. Dėmes. Nu, o ką tu turi omeny skirimą, apie ką tu galvoji, dėl ko jinai gali nesirodyti? Taigi pas žinai. Na, žinau, kad ten jos tas mylimas šunikas numirė, visą kitą, nu... Nu, tai aš apie tą ir pagalvoju. Ta, aš kaip manai suprantu. Dėmes. O tai jinai labai toli nuo tavęs gyvena, nes aš tai kažkai... Žinau, kad jūs einate tą pačią mokyklą, nes pati raminta buvo man kažkada sakiusi, bet... Bet. Bet vat, nežinau, ant kiek toli viena nuo kitos gyvena.
Lindas. Nu jo. Tai čia atstumas nemažas, kiek suprantu. Tai jo, gal nebent pabandyti pas... Ką galiu pasiūlyti, nuėti pas direktorių ir paprašyti, kad paskambėtų jos tevam. Nu jo. Arba nebūtinai pas direktorių nuėti, jeigu žino, kas yra auklėtojas pas auklėtoją, bus paprasčiau. Nebent jo. Ką žinau, nes blemba, iš tikrųjų... Man irgi sakau, va, pirmadien parašė, kad ten jaudinasi dėl to kalbėjimo, nes kadangi tema buvo susijęs su jos augintiniu tuo, kur... Negazdinkit manęs tokiais dalykais, nes man čia taip prasidės įsteigimas pačiam. Čia man nikoje nėra linksma žmogau. O man taip palinksma? Jo, čia ne viena, manau, nėra linksma. Tai va, būtent. Va, vėlite. Pum. Ką žinau, nebent rim. Taip pabandyt parašyti. Jeigu tau Agnė neišės nieko, tu pabandyk rytoj nuėjus į mokyklą pas jos auklėtoje nuėti paklausyti, kur pabandyt paskambinti, jeigu nieko ne... Nieko nesi... Nieko... Tai skaitai ar tis yra? Jeigu... Bet aš ką tik tą į chatą parašyt norėjau. Jeigu nieko nesigaus, tada... Rytoj vėl atei kaip nors į streamą. Nu, žinau, kad tų namų darbų viso kitko prisikaupė. Pas, kadangi mokytojas esu, žinau, kaip mokiniams yra. Tai... Tai tada jau pas direktorą pavaduotoją, nu, pasakyk taip ir taip, sakyk, mokykloje nesutinku ir viso kito. Welcome to the Wolfpack. Jesse GFX, thank you for the follow, ačiū ir follow. Žmogau, vienas dalykas, kad prie Facebook'o prisijungus, čia nieko nereiškia. Mano te... Aš į Messenger'į parašiau, dėl visą piktą pažiūrėti ir atrašys. Nu... Tas tai jo, bet aš... Nes man, pavyzdžiui... Nepabandęs nesužinuos. Ne, tas tai jo. Bet tiesiog sako, kad pas manęs būna... Mano... Kažkada tėvai man sako... Sako, kiek tik pasižiūrim į Messenger'į... Pala, įman šiandien skrikas siuntė. Kas... Ta prasime striką, kad... Tu primi... Aš nepa. Jo, tai nuėk, tapsime, pasidomėk, nu tai... Vis tiek... Pavaduotoja vis tiek gali atsiverti tą... Tamo dienyną matys, ar jinai praleidžia pamokas, gal jinai per pamokas ateina, viskas tvarkoja, tik tiek, kad gal kažkur nueina, kad viena pabūti, ką žinau, tarsime, nu, aišku, vienam nėra iš mūsų linksmo, nes tarsime, žinom, ką jinai gyvena ir visa kita. Aš dabar va uždaviau klausimą gerą, nes aš dabar atsiminiu, jį kaip man siuntė per snapas, trika, žinai, tos marmurinės plitelės. Plius minus įsivaizduoja. Nu kur būna grindų labai, grindį sudėta arba ligoninį datą. Jo, aš tas pato. Tai va, man dabar kilo įtarimas. Čia... Alytoj vienoj mokykloj, tarsime, nu aš negaliu sakyti, kurioje mokykloje, nes tarsime, tiesiog dėl saugumo sumetimo žmogaus. Aš rašyt norėjau, bet pagalvau, kad negaliu. Ne, tokių dalykų ne... Nu...
O šitas man labiausiai dalykas krenta labai. Nu jo. Dėmit, vis to taip pažiūrė. Nes čia tada kitokio prikolo ne... Nu jo čia. Aš garantuoju, kad jinai gali būti ligoniniai. Bet negaliu 100% garantuos. Nu jo. Dėmet. Ai, mėte. Tai... Pala. Ai, savai minėjo, kad dvi dienas iš nosės bėgo, tai gal kažkas... Ta prasme, kiek į man yra minėjęs, kad jai dėl spaudimo aukšto. Nu, dėl spaudimo, tai žinau, kad... Man pačiam būna, kad bėga dėl aukšto spaudimo, bet... Jo, bet... Nu, ką žinau, gal... Bet, blin, ką žinau. Man labai įtartina, kad įtartinai skamba, kad jį gali būti ligoninį, dėl tų plitelių. Nu jie, visko gali būti, čia nežinosi. Būtent. Gerai, duosiu Agnei dabar vieną dalyką. Dėmes. Nu, čia įdomu, kas čia taip kur. Nu jo, čia reikia... Tiesi ko, vat, pabandyk tuomet pas pavaduotoją paklausyti, vis tiek pavaduotoja jau pažiūrės tą patį tamą, pažiūrės visą kitą. Ir matys, tarpsime, galiu galiausiai pasikvies auklėtoje, tarpsime, paklaus, gal auklėtojas kažką žino. Būtent. Gerai, dabar taip. Ji man atsiuntė striką po beveik pusę ateivį. Nakties? Dieno. A, čia galvo, kad nakties. Ne, nes aš pats jį ryte įsitikiau striką. Na, jeigu striką sugebėjo tau atsakyti, tai reiškia, telefoną su savim turi bent jau. Telefoną turi, bet ne atsako išmūtas. Na jo, čia įdomiai. Tai sakau, pabandyk Agnę nueiti pas pavaduotoją tuomet, jeigu nežinai. Auklėtojo ir tada, ką žinau. Jeigu išės ateikrito į streamą ir pasakyk, kaip sekės, kaip kas, nes, tausia, dabar šiuo momentu tai bulinėt, nežinau. Taip, vienas dalykas aš dar pačekinu. Ai, dar jis sekmadienį sakinėjo į komentarus dėl šuns. Jod. Nu, jinai sekmadienį atsakinėjo, jinai sekmadienį man dar rakė, dar prim... Šeštadienį, atsimink, šeštadienį mirė šuolį. Na, bet aš mes sekmadienį dar kažkiek patrašė, dar ten... Ai, palauk. Dar klipukus man kelias, man atrodo, į mimsus ten įmetė iš streamų. Toj patikrinsiu mip kanalą. Man atrodo, kad sekmadienį dar buvo įmetė, sekmadienį šiekilintai išėina 9, jeigu neklystu. Septintų, ne penktadienį, paskutinius mimus įkelia jinai. A. Nu jo, tada plimčinėlinis man bus. Jo, tai pabandyk, sakau, nueiti pas pavaduotoją tikrai, kad... Gal negi jau iškart žinos, tarpsime, nereikės net ten per auklėtojus ir visą kitą. Gal iškart žinos, tarpsime. Nes šiaip dažnai...
Pala. Yra kita idėja. Kokia? Man įdomu jos. Agnė, žinu, kas yra Šulės Didik, ar ne? Tai vis tiek parašyta ten kabineto direktorius. Jeigu... Yra, aš turiu idėją, kad parašyta tai direktoriai į Facebooką. Jeigu turi. Nu, abejo, ir labai dažnai tokiu laiku vis tiek netrašys dabar. Na, gali. Bet nepabandyt, nu sužinosi čia. Ne, nu tarš, kad gali pabandyt, bet... Bet man toj pradės koja drebėt. Zajebis. Zašibis. A, blin. Tiek to tas bonus lygis. Bet tai grinai. Mes jau trečią dieną iš eilės klausėm. Įmet. Ai, čia blin, užsitpauzinti laiką reikia. Nu jo, nes jau pas mus sako irgi jau jis kažkas visą laiką ganėtinai būdavo, kad atėjėdavo. Bet jį po penktadienį ir ne streamus daugiau. O kad būtent. Čia man per daug interesno labai. Dėmit! Gerai, stankiai mūsų on Google Maps. Zajebis. Prasidėjo, kad koja greba. Zajebis. Būna ir man kartais, kad iš niekur nieko pradeda koja drabėt. Ne, skirma, tai reikia dabar nuo... Nuo nervinio impulso. Eina jo. Faktas. Būtent. Lamba 3 šiam game'as, bet gerai atrodo. Tai, koks? Žinau, ta šulė yra. Battlefield 3 pasisinčiau. Aišku. Aš nemėnu Battlefield nežaidęs. O ką tu sumastėjai skirma su tavo Google Maps daryti dabar? Mane apšviesk! Aš noriu dabar pasižiūrėt, kur Alita yra, kokia ligoninė arčiausia. Na, kieta, čia biškai manęs negazdink. Aš negazdinu. Ne. Arčiausia yra prie jo šulės ligoninė. Nes man pačiam kitokios idėjos tai tikrai nėra. Na jo, bet... Čia kai pas man viskuoti prie pat mokyklos yra poliklinika. Va... Taip, mes su ją paskutinį kartą kada četinam. Viskau, man paskutinį kartą rašė, žinotis, sekmadienį ten, kad nelabai spėjo tų klipukų, dar ten, kad aš parašiau, kad nesijaudink, tarsmen, jeigu ten nespėjai, nu nieko tokio, tarsmen, tai supranta man, viskas tvarkoja dėl jų. Tai... Man kyla įtarimas, kad jį gali būti. Arba pas psichologų sėdė, arba ligoniniai. Gali visko būti. Bet kurio atveju, not fun.
Na ja. Na čia, turtume, nejakinga čia. Turtume... Nu tai kad aš jai parašiau prieš 4 valandas jis nepažinut ir jį man nieko netrašė, nors ir pirmadienį rašiau. Šeštadienį rašiau, pirmadienį rašiau, šiandien rašiau nulis reakcijų. Na tai sakau, man irgi po pirmadienį ten rašė, kad labai pergyvena dėl to kalbėjimo. Ir po to jau nuo pirmadienio antros pusės dienos tyla. Nu galvojau, gal užsiemais darbais ir datė kažko ir visą kitą. Pasiūrėjau, nu... Nu, bet palauk, varys tame, kad jis nuo šeštadienį į Discordinį prisijungę. Galbūt. Okei. Yra dar viena idėja. Kokia? Tuoj. Pala, pala, devinto, kas buvo? Sekmadienį. Sekmadienį, aš jau sekmadienį į Discordą parašiau ir jį netrašę. They laughed when I added blockification. Bliam. O čia jau man... Rimtai, nepatinka šitas... šitokios naujienos. Nepatinka man. Paklaus, kam patinka, blin. Nu, tarsime, jūs aktyvus ir visą kitą, tarsime, tiek tu mantelis, bet jinai ganėtinai aktyvių būdavo. Iš vienu aktyviausiu su... Aplamai jinai dafiga visko daug. Zajabit, koja pradės dėlbės. Jooo. Linksmai. Nebent sakau variantas parašyti dėlikį arba kokį sočkį. Nu nebent. Nes aš kitokios idėjos tai neturiu. Na jo, aš irgi. Man tikrai nesinkia. Man ir net neramu darosi. Dėmes. Na jo, jo, čia ne kažką. Nu. Vis tiek dasikasim iki... Eventually išsiaiškinsim vis tiek, kas kur kame. Dammit. Jo, tai... Nu jo, arba... Šiaip jo, aplamai geriausiai pas kokį pavaduotoją ar direktorių nueiti, ar direktorių, jeigu pas jūs direktorių yra. Ir tada, kaip sakant, matysim. Tada bus lengviau tau. Nu tada bent jau tu žinosi. Kas kaip kame, nes šiaip dažniausiai, jeigu mokinio tėvai yra ganėtinai pareigingi, jie ganėtinai dažnai praneša, kur yra jų vaikas, tarsime, kodėl nelanko mokyklos ar dar kažką. Thank you.
Kas? Ką? O tu čia tai tiesiog atsikrankštai. Nes... Visai kažką norėtum sakyti. Ne, tiesiog. Koja treba šiaip. Bet jį man kaip fotkino, nes tą sniką atsiuntė. Nu? Tai buvo tiesiai, ta prasme, pati nuotrauka. Tiesiai šitą. Į tą plytelės fotkintą. Damn it. Jo, dėkui, Agne, kad parašė, kad atėjo į streamą pasakinis. Mes jau patys... trečia diena šiandien, kaip dėl. Jinai, jos nėra... Nėra streamą, tai kažkaip... Čia nejakinga. O kada buvo jakinga? Be jos streame nėra neįdomu žiūrėti streame. Be jos baigė. Na, biškia ta... Kad ir kaip... Be būtų, bet... Raminta nemažai gyvybingumą suteikia streamai. Ok. Čia pavadė man gerai. Jo. Čia ne kažką. Fuck off. Jis nebijo kaukos tokios baigės. Kas?
23 minutės praėjo ir prisijungęs, bet žinučių neskaito. Ta prasme net neprasinimo žinutės. Second thought, no volcano lair. I can feel my nostril hairs sizzling. Kaip sakant. Toks žodis, kad nejauku. Čia atvirai pasakęs, nejauku, per švelniai pasakyta. Čia jau glamba ganėtinai baisu darosi, jeigu jau. Jeigu net su, geriausiai draugiai netrako, tai čia... Tai čia yra kažkas ne to. Gerai, tada žinau kaip. Taip. Tada žinau. Ok, Agne, žinau, kad tav irgi baisu ir visą kitą, bet daug stiprinis, tikrai, kad dėt. Nu, tu supratai, ką aš turiu žmonė, mano žinutą paskaičius. Jo, tai čia, man atrodo, visiems tas pats būtų. Tu nors žinai, ką aš turėjau omenyje, tai. Na, aš atsimenu, kad kas tau būna, kai tau tas nervinis impulsas. Būtent. Na, bet tu laikykis, bet vis tiek, vat, nueisi rytoj iki ten direkt. Aš pirmo pasiūliu, jeigu, bet nuėt. Pirmai ligoninę prasičekint, jeigu tenai negaus info, tada pas direktorę. Pradžiai geriau iškart pas direktorę, nes tu smė, ligoninės, jeigu tu nesigiminaitis, tu smė, nieko tau nesakys, nes čia vis tiek yra. O čia SS su softwareas įkelia postą Facebook'e prieš 3 valandas. Kas? Feldbinders. Peš spezial par zelvar GMB raž. What the? Ateis priekubos naujas. Feldbinder priekubos cisterninės. Ah. Da vienas DLC pareina. Bля, kaip koja įsitribėjo. Dammit.
Na jo. Čia. Not fun. Ne, kiek žinau, Agne, gan nėtinai arti. Neplystų yra Ramintas geriausia draugė. Jo, jo, tai pap... Kiek Raminta buvo sakęs, Agne, jai praktiškai kaip sesuo. Bet va čia tai naujienas topinės. Nu jo. Damn. Net. Nu jo, čia tai... Va, čia tai smūgis žemiau juostos načios. Net aš plodis. Bet... Net veik pusvalandis praėjo ir jau. Man čia jau bet pačiam neramu darosi. Sakos, kam ramu blemba. Blimba, čia tai žiūrė. Čia žiūrė, žiūrė. Ja, geriausia kova pradžioje nueiti pas direktorę, direktorė vis tiek jau... Direktorė, jeigu... O tik paskui į ligoninę. Ja, nes ligoninės, jeigu tu konkrečiai nežinai pas ką einėjo ir nesi artimas, tau neduos jokios informacijos, nes čia yra... privati informacija. Mes žinom pas ką. Ne, tai vat... Ne, bet kai esi vat... Tas dalykas, kai tu esi... Tiesiog draugas. Tu turi jau žinoti, į kurią palatą eini, nes taip, tasme, jeigu, tarkim, kas liečia ligoninės. Aš turėjau omeny sustižinot, ar jinai guli pačioj ligoninė. Va, tame. Na, tasme, pirmą pas direktorės tiek, kurio atveju reikia nueiti. Tada bent jau pasakys, kas kur kame. Ką aš čia dabar įsimėjau? Ne tas, kas reikėjo. Atsijungo nuo Snap, nuo Facebook'o, offline'o nuėjo. Man čia... Bulės. Vienas dalykas tas, kad tiesiog gal telefonas į inaktyvą nuėjo. O čia rimtai nebijokinga. Ai, ne. Online. Nu, sako, kad tiesiog tas gal inaktyvas buvo padarytas. Pasidarė. Man tai patį kompą rodė. Ne, tai jinai vis tiek Facebook'ą naudoja per telefoną. Tai, tarkim, telefonas gal buvo miego režime ir atjungė tą Facebook'ą. Ne. Ne linksma, ne linksma čia.
viena naujiena parėjo. Kokia? Vitska savo seną akauntą trino lauk. Kokį seną akauntą? Kieno? Nu, Vitska. Vitska akauntą. Kodėl? Va, man pačiam geras klausimas. Ką aš čia plės per... Iškai nepagavau. Komiką. Čia man per daug. Ką aš čia per, bled? Tu mane klausi. Nu, nahui ir dienelė. Ne, nu čia man žmer. Čia pizda, atvirai pasakys. Nu, naktį pieną vakti. Ne, man jau čia smegenis nusprogs, tai. Man pačiam mindblovas. Tai man užteko susižinot, ką man jautukas pasakė apie save. Dar plius yra Vita. Ir dar dabar Vita. What the fuck? Jūs man galbūt atsaltų va tokį. Man galva neišnesa visiškai. Kokia nori pystiko? Neįsivaizduoju. Čia what the fuck? Pričiom jis naikino tą paskirą, aš biškai nesupratau. Darkis jo kanalas, tas Discordas naujas. Ok. To jis... O, aš nežinau. Ne, nu what the fuck? Ką šį per nesąmonės vyksta? Jis man duokit... Prama... Baltik. Man jau per daug visko. Nu jau. Tuoj aš sekundę. Ok, nepriekim tą dvys. Nu jau. Ok. Kuo toliau, tuo linksmiu čia darosi. Kas dabar, bled? Pasiskaityk tai streamo chatą. Man jau visiškai smegeninė neveža. Nu na. Ble, čia žiauro. Nenoriu prisikarksėt. Bet man tas jos strykas labai užnešė į ligoninę. I don't give a fuck. Nu ir gali būti ir palata. Ir palatos irgi būna. Labiau ligoninės koletas. Nenoriu pritišnekėt. Šito aš tikrai nenoriu. Čia bus totaliai. Nes aš pamenu gerai, kad dažniausiai ligoninėse būna tos marmurinės trenkelės sudėtos. Nes jas pačios pigiausios. Mes
nenustebčiau, bet pasitvirtintų mano teoriją. Nu, aš nenorėčiau, kad pasitvirtintų, tai yra pasakęs. Tik nenoriu. Nesmailčiau. Čia žiauru. Galvoj, nežinau, kas skraida. Man jau neramu, tai yra pasakęs. Agvan, jis man reikia ramu. Blit, sėdėk ir galvok, žino ką, apie ką. Ja, čia not fun. Dėmė, na, genovat. Vieną dalyką pasakyčiau, bet bijau, kad tau skirma bus dar kuo jie gal. Tai aš gal geriau pasilaikysiu savo. Bandyt. Ta prasme, bandyt sakyti ar pasilaikyti savo? Bandyk sakyti. Ok, prisimenu, kai aš tau sakiau, kad būna, kad aš nujaučiu nelaimingus atsitikimus. Kai tarsime būna, kad ten kojas skauda dar kažkas, kad jeigu kojas skauda kažkam iš pažįstamų, kad jį, o jeigu ranka man pačiam. Ne, nepasakai nei kartą. Nepasakau? Nei kartą. Na, tai tarsime, va, tokia kaip ir šeštą jausmą aš turiu, kad jeigu... Šeštas pojūtis vadinasi. Jo, tarsime, kad jeigu skauda man koja ir... Jeigu kairė koja, tai nieko rimto, bet aš menu, tas dalykas, kad kažkas žmogui, kurį aš pažįstu, atsitiko. O jeigu dešinė, tai, nu, jau, sakykim, nu, nieko gero. Blet, neprikarksė. Tai... Kas svarbiausiai, man kelias dienas kairė koja spaudėjo, tai bled, man tas nepatiko. Man ne, da labiau nei jau padaros. Tai va, dėl to sako, kad nežinau, ar sakyti ar ne. Ne. Tik tavo tegu žodžių neįsipildo. Nesu. Tada man visiškai pizdės. Jau tada man bus totali žopa. Tai man tad... Kad ir kaip aišku nesinau, kad kažkas aplamai kažkam atsitiktų, tarsime. Va tas dalykas, kad aš niekuomet nežinau kam. Aš žinau, kad žmogų, kurį pažįstu. Kažkas, bet va tame dalykas... Bet va tame dalykas yra, kad va, man pusbratanas vakar parašė, kad jo mama koja susilaužė, tai greičiausiai gal dėl to. Gali būt. Na, bet va... Kad tavo šitie žodžiai dievų jausi neįeitų. Esu man... Tikrai. Not far. Nes bliam, ne. Facebook'e netraš. Tam prasme visiškai net žinutį nepasimintė. Dėmit. Ok, bandau aš tada savo dalyką daryti. Mmm.
parašiau šią įką į Discordą. Bet aš tikrai... O čia... Dėmes. Ai. Ne, aš tiesiog dabar be žodžių sėdžiu. Tiesiog nežinau, ką pasakyti. Kitaip pasakius, brandingo kalbėsime. Ne. Apšalis. Tiesiog net to žodžio prasme esu apšalis. Aš irgi praškai speechless gana. Mano dabar grinai akis į streamą, į Facebook'ą, į telefoną. Nu jo. Net kažkodėl nesinori dalyko kiržažų. Na, aš įsivaizduoju, tai va, tie dalykai. Ne, blėt, bendrauju normaliai. Vis tokios naujienos pareina. Aisi jūs, na. Išsinčiau pakveitimą Vitskus nuo jam akauntui. Aha. Dėmes. Tai aš ir siuntęs aš tą pakveitimą. Jis man jau priėmės. Jam bet kai ateis į Discordą, uždek jam tą rolę. Nėra tam Discordė jo. Jo, ir mane va priėmė ką tik. Dėmes. Jeigu ką tu pats susitvarkysi, bo man jau žinai, per daug šiandien visko. Čia jau tikrai, blema, kažkokia mistinė diena, na, čia. Aršiau negu mistinė. Gerai, man užteko to bairio, kad mes su Manteliu šnekam, kad jis paskambina atsiimti maisto produktus, nu, aš tą suprantu. Bet kad tokie va trikolai. Dėmes. Tikrai. Čia žinai. Ja, čia bus. Čia ne to žodis, kad spišlės. Dėmes. Galo trumpys. Tik neseniai su gražiu kalbėjau ir raselį regiu juokiausi. Nu va, tas dalykas ir yra, kad... Pizdėčiai. Nu, kaip sakom, visuomet sakom, kad diena gali prasidėti neblogai, o... Aikit jūs naukus tokius failis. Пролезть, блин.
Nu tikėkime, kad štuko ir per pusę neparlūsime. Nu tikėkime. Nu... C, Magne ir man, tarsime. Čia ne, ne tik jai vien. Čia mums visiems. Būtent. Būtent. Kui tu nusidėsi toj vietoj vienai. Dėmint. Ant būtent. Dėmint. Bet nenoriu prisišnekėti, kaip aš tau tada per messengerį rašiau. Dėl tų dėkų, dėl tavo paskaitos, kad nebūtų tas tėvė mūsų šnekės. Na jo. Blėt. Tiesiog. Stringa žodžiai. Na jo, jo, jo. Čia visi toks. Dėmės. Nebetokio buvo lygio. Atrašyk. Atrašyk, atrašyk, atrašyk. Bet aš abejoju, kad jie atsiliepti skambutį. Ne, ma, aš... Tu aš irgi abejoju. Smegenis neneša. Tik pagalvo, kam išneša, blin. Totali paliava. Kurį šią net beldžią kažką, ką ten daro? Pėmė tą! Maladėts. My god. Pėmė. What the fuck? Aš, blėt, pats nesuprantu, su tų bairių. Nes vakar normalu atsintė streiką. Va man šiandien streikas buvo įtartiniausias. Per daug įtartinas. Nema! Matku bože. Man atrodo, ne vienas iš mūsų šiandien ramiai nemėgosim. Faktas. Nam nam nam, dinozauras mane suvalgė. Įsivaizduoju, suprantu.
gerą priimu. Per daug. Na jau. Ja, nu čia kuo toliau, kuo toliau to įdomiu šitą savaitį gavęs. Nu blamba. Paklausk, kas tu pranta tokius bairus? Ne, nu čia aršiau už bairus. Ai, mamyte, čia man ir daug dėš, kad... Bus bailis, dar randu. Ne dėl šiaip su... Buvau pasiūgęs serą ameno dainą. Ne, iš čia vapšė man buvo. Čia jau žopo, blėt. Čia aršiau žopo. Nu, žinai, yra sakoma, niekuomet nesakė, kad blogiau negali būti, nes atitik blogiau. Nu, tai blemba, taip ir gavosi. Aš jau galvoju, kad nieko blogiau, negu kad mano nuobodi paskaita negalėjo būti. Aha, kurgi ne. Čia šimtiriopai blogiau. Čia aršiau negu blogiau. What the fuck? O tu kur blėt apsvadim, bet? Goodness! Ko aš How are you, brother? Sorry to interrupt, but existence could end at any minute, so can we hurry? When's existence ever done anything for anyone anyway? Oh, don't mind Grumpy Gus. He's always a downer. Yeah, don't mind me. I don't matter. Now that we found Ika Ika, that's all four. What's next? We can't close the rifts until we stop whatever's opening them. That would be entropy. And his precious rift generator. Sounds like it's time to kick some entropy butt. Natural. Mėginis man tikrai atauštai. Nu jo, aš šitą nebuvo minėjęs šiaip man. Man atrodo, man jį buvo sakęs. Tau buvo? Nepaminu. Gal buvo per Snap voice message atsiuntus. Okay. Apie tai pasakęs. Aš dabar žinok, tau neatsiminsiu. Jo, čia kuo toliau linksmiau. Na jo. Na, kai visas... Gerai, kad jinai visas žinutės įsaugo per snapą. O nėra taip, kad jos automatiškai dingsta? Jeigu tu įsaugai pat žinutės, jos niekada nedingsta. Jasna. Nes taip, tai neįsaugotos žinutės dingsta po 24 valandų. Aišku. O, mamyte. Dingo dial. Easy, chums. If I was here to fight, you'd be cactus. He's with me. Found him lost out there. Caught him up on the whole time-space, you know, thing. Yeah, just trying to get home. Čia man dabar scrollin' fucking visą čatą per tos žinutės. Bad guy's had a change of heart, too. Bad guy? Okay.
Коротше, напад приджусу сірості віски спокійно, бос. Take your ship to the planet Bermugula and be on the lookout for ships approaching the region. Okay. Yes, blah. What the fuck? Kas per diena šiandien, aš nesuprantu. Ну кажу добро тому і порощую чатати тут та жінка далека. А я повинен, бо мене єс. Дар бакера потеріш на яким стрімі. Ну ти дар іде. Кирика з неймінгою байгеса. Нас аж дубосу, сука, хлуй сяді не йопі нас. Tai galiu džiaugtis, kad tu tai tam, blėt, invalidų nelikau. Nesupranti, kas būtų buvę. Na jo. Galiu džiaugtis, kad aš tada kaklo stanselių nesulaužau. Arba stuburo slankstelį. Vis tiek stuburo slankstelis, taigi kaklio. Taip, taip. Nu, tai būtent taip galiu, sakau, džiaugtis, kad per plauką. O! Žaisim gravity? Jo, biški. Visgi, visgi kažką linksmų pašnekam. Nu na, kas ten buvo to vagnė? Aikis jūs šiuksiu šiuo tokiais bazės, gal nebešnikam tokiom temom. Nes man atrodo man bus... Gopa. Ne kažko, ne kažką sumėgo. O kitų bairą. Aš esu pasakęs, matau, prie Teltonui, kas mums anksčiau labai retais atvejais būdavo naktį. Ne. Tai nenoriu, kad man tas vėl būtų. Kaip pradėjo, pradėčiau stauk naktį. Per miegus. Nes man yra pasakęs psichiatras, kad čia košmarai. Tai man reikia guglint, kokie košmarai tipai yra. Dėmė!
No. To the wolf pack. Buvinis, dėkui už follow. Buvinis, what the hell? Na, ką žinau. Iš kažkokio streamerio gal atėjęs. Ok. Top, what? Ok, tiek užteks, buvinis, pilnai nieko nesakyk, nes... Būnant streamuose apie savo asmeninį gyvenimą yra graštai draudžiam užtekėti. Tiek užtenka. Dėkui už follow dar kartą. Diškis. Ai va. Aš manau, kad laikomi sąmonės neapdirbtiniai, įsisąmoninti neseniai įvykiai, traumuojantis išgyvenimai, stresas, psichinis ir fizinis perkrovimas. Čia yra Crash Bandicoot 4. Va. Aš to į chatą parašysiu. Na, aš jau po ranką dėžutę turiu skirmą, tai žinai. Koks skirtumas? Bet va, aš apie košmarus, man va šitas įdomiausias dalykas, kad būtent aš kai košmarus susapnuoju, aš neprabundu. Na, jo, čia žiauru. Va čia man ir įdomiausia, kaip gali būti. Miego paralyžius. Miego paralyžius. Tik tiek, kad sunkesnė forma, negu kad aš esu patyręs. Nes miego paralyžių, kurį aš esu patyręs, tai... Tai aš bent jau, ar būdavo prabudęs. Aš niekada neprabūdavau. Bet aš biškiai nesuprantu. Blin. Bailis tame, kad aš jeigu košmarą susapnuoju, ne? Mhm. Aš rėkdavau, bet neprabūzdavau, iki pat ryto miegodavau. Ir neatsimindavau, apie ką sapnavau. Dėmė. Na jo. Tai kaip man, kaip šitą dalyką paaiškinti? Tai miego paralyžius? Nu, iš kito. Kito paaiškinimo neturiu. Dammit. Kaime name yra rusys ir... Oi, tikrai, kad ne, on stream aš nežaidžiu. Esu. O jeigu žaidžiu, tai būna labai retinybė. Pas manęs, kadangi įvairius kontentas buvinis, tai CS dažniausiai būna off stream. Tai jeigu kažkada off stream norėsi kažką palošti, tai prisijunkit Discord, aš būna, kad aš paskelbiu, kad aš žinu kokią CS ar dar kažką palošti, jeigu turiu galimybę. Kaime name yra rusys ir grindys atsidaro dangtis ir jis neprilaikomas. Aš sėdėjau ant krašto ir žiūrėjau, kaip tvarkė rusį. Atsirėmiau į dangtį ir tas dangtis krenta ant manęs, bet laiku pamatė mama ir dangtį sustabdė, bet truputį kojos prispaudė, bet nestiprė, jeigu... Nebūtų sustabdžius, tai būčiau be kojų likus tėvo, o dabar tai nuo tos iki kai buvau maža, tai tankti su tuo, kai pritvirtinu, nu jo. Čia žiūro, kad biškai toks variantas, sakyčiau. Man dabar paaiškint, kaip miego paralyžių susijęs su valiunkiam? Paprastai? Kaip?
Tu įsivaizduok tokį dalyką, kad tavo smegenys dar miega, bet tu pats pabudęs esi pilnai. Tai kadangi pats prabudęs esi, bet tavo smegenys pilnai nėra atsibudusios, jos dar miego režime ir todėl tu gali matyti haliucinacijas. Ir patikėk, that's fucking not fun. Esu tai tipo, čia miego paralyžiaus metu gali ištikti vairios haliucinacijos pasireiškinčios vaizdais. Ok, dėka, kad užsukai. Maka. Nu, tipo, miego paralyžiaus tą haliukę seina. Jo. O. Vaizdas, vaizdas ir judė dar ten kažkas. Ok. Šiandien išleido PC Building Simulator 2. Ką tokį išleido? PC Building Simulator 2. A, dėl. Wait, what? Jo, šiandien išleido. Jo. Šiandien gisvalio 12. Epic Games leidėjas. Nu. Man už vieną kartą užteko, kai aš įkūlė jau. Dammit. Tai išgirdau, karočią, šitos. Antės ar kieno garsą. Bet bailis tame, kad tos antės apskritai nebuvo. Dammit. Tu man paaiškinti dabar šitą pikolą. Na jo, haliu. Bet aš normaliai prabūdęs buvau. Dėm. Jo, atsipėjau. Na jo. Haliunkės. Nu, arba yra buvę taip, kad čia klausausi muziką apie garsą, žinai, tą relaxing. Tipo, kaip ir miegui skirta. Neužmygęs ir girdžiu kažkas šaukia balį. Ta prasme, aš galvoju, what the fuck? Damn. Man... Bet aš tokio bailerio nesupratau. Žinai, nueinu pas tavus pasikaust ar kvieti ir būtent, kad jie nekvietė manis. Na jo. Aš toksai... What the... Ok, what the fuck? Ir kaip šitą reiškinį pavadint? Nu, čia tikrai negali būti vidinis balsas. Balai, žinau, gal. Ką aš žinau? Nu, bet tai čia ne mano vidinis balsas buvo. Čia tada ne vidinis kaip visi. Bet negali būt, kad man tuo metu buvo haliunkė. Viską gali būt? Ne, ačiū, žinok, nenoriu už haliunkės turėti. Stivlia, pala. Man reik dar kai ką. Dėmes. Pasiskaityt. Dėmes. Psichozė, šitą lygą aš turiu. Jo, dėl elgesio tai gali būt.
Are you fucking seriously? Kas? Į tą psichozį eina haliunkės. Daug kas į psichozį eina. Pavyzdžiui, paranoja, haliunkė. Caipys. Nu jau. Jo. Psichozės va funkcinės priežastys, nu tai man. Kaip ir. Pirma tas. Skirma tas žalia šelbis. Ten Ford Mustang šelbių 4500. Jo, šitas man labai gali atitikt. Sunkus psichologinis stresas. Atsakau, kad perbėt. Nu jo. Tai psichozė, da nieko. Čia aš tau dar toj pasakysiu, kas dar. Šizoafektinis sutrikimas. Nice. It looks like we're on route to the rift generator. But we'd be a lot faster in... Psichikos sutrikimas. What the... Tana? I'm not losing you guys in this dimension too. I'll handle this. But... We're a team. Jesus. Oi! What'd I miss? Ne, nu aš matau, nu tai apsiskaitysiu tai, kas man bus. Damn it. Ar pokai. O, čia man atrodo što. Ai, mamyta. Būčio man prikolo. Bipolinis atrikimas. Gali būt. Damn it. Уже понял, если только мы сироп психика за тюрем нига. Вижу, что сможет и косферами там тихру периоду. Jūs fucking rimtai norit pasakyti šitą bairę. Kokią? Kad pas mane psichozė yra su bipoliniu sutrikimu. Ką tai reiškia? Tipo depresija. Ok, that's not fun. Nu tipo maniakinė depresija skaitus ir tas bipolinis sutrikimas. Ne, to tikrai negali bus. Jau man tada bus per daug viskas šiandien, tai faktas. Ne, jau man čia tikrai tai smegeninė nupuš visiškai. Pagaliau čia pointas. Jo.
Gintar vis online sėdi Facebook'e. Tai beje garantuoju, kad čia telefonas tiesiog yra įjungtas ir viskas. Gali būti, aš tai nežinau. Taip, aš tai nežinau. Another checkpoint. Damn. Okay, so come on, this man. Take this one through a break. Kito maitinimo šaltinio ir išėjau per to priimti. Ups. Čia žiūrų, čia žiūrų. Oi. Svarbu, pirštas sveikas liko. Tik tai, kad buvo nagas pūrėdavęs. Na, tačiau vaikystė buvo. Tiesiog nepastebė ir pridarė su rūsio durim man pirštą. Blin. Na, tai čia nieko. Aš esu su... Tu žinai, kur palį kelią daro prie degalinių tos... Blokelis. Jeigu žinai apie ką, kokius iš blokelis kalbėjo. Esi vaizdoj. Nu kur būna, jos ten baltai nudažo, natink. Tai esu ne vieną kartą su tokiais abiejų rankų pirštus prisispaudęs. Jausmas tikrai nėra malonus. What the hell? A kas čia, kas nors gali man šitą prikolą paaiškinti, kas čia ką tik įvyko? Kur? Su tais žaliais. What the hell? Blin. А шо да смахте? Демет. Okay.
Damn it, knocked again. Look. Damn it. Kaip sugebėti ausį praskelti, tu man gali paaiškinti? Jūs man galite paaiškinti, kaip... Paprastai. Tu man paaiškink, nes aš neįsivaizduoju, kaip toks dalykas įmanomas, ausį praskalį. Paprastai. Man pasakymas paprastai neatskleidžia jokių detalių. Blama. Bye bye. Okay, please do. Aš čia per kuinę.
tau viską pasakė kontrolės už miestum Discord'e. Pas save. Tai. Sekundė. Tu. No. Užmečiau. Dukum su broliu ir netyčia trenkėsi stipriai. Tai netikrai. Nu jo, not fun. Okay. Gerai, neskubam, neskubam, neskubam. Dammit. Na ką? Niam, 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 niam. Pagrebi mane. Dammit. Nu, sveiki, draugai. O, problemų išgazdinai. Išgazdinau su nauju nipu. Sveikas, sveikas, draugužiai. Ja, ja, geras nikas, ne? Jo. O tai toks klausimas, kodėl tu pasikeitėjai tą? Aš pasakysiu, dėl Gabijos raumų nesąmonių. Dabar Gabija su kažkokiu giedrosu, su kuo, kažkoks giedrius jau tarp. 30, tuo pasakysiu, 3 ar 34 metų. Ne. Ir karatžiai jie daro nesąmonės, įrašinėja balso pokalbius, įrašinėja, paskui teikia policijai, policininkai, karatžiai man paduoda tuos įrašus. Aš turiu aiškintis, kai koks atsiprašom, tuos ne kaip debilas. Tai va. Na jo. Šiaip... Aš perklausiau tą įrašą, šiandien kur nulykinu. Šiaip nu, įrašų jie daryti negali, neturi teisės be tavo sutikimo. Tai, būtent. Čia yra baudžiamasis, čia yra jau net ne administracinė bauda, čia yra baudžiamasis kodeksas. Taip, taip, taip. Aš net neįrašinėjau taipogi jų, tai galvokai užsipisėjo. Aš žinau, kad tik viskas vyksta, tai aš žinai, va, kadangi dabar kažkam noriu parašyti pranešimą, dabar Discordas grybauja, rašo, ten paspaudinėti bitutės reikia, prie gėlių skraidančias, dar kažką. Na, kad taip nebuvo tas esu.
Visiem išsintinėjau, kam galėjau, kad pridėtų į draugus ir viskas. Tu Ievai parašyk dar, Tomai, kai tada, jeigu žinai, Ieva V būtų online. Kad savyską pasikeitė nickname'ą. Mhm. Tai kad nickname'ą, bet sakyk visą Discord'ą pasikeitė ir paaiškink, koks jisai yra. Tai. Aš žinai, garsiai irgi nenoriu minėti, nes paskui per daug žinos schemą. Na jo. Kažkinis man čia visokį yra vienas ruselis, kuris labai įkyriai skambinėja. Ten gali, tu prasme, daryti ką tu nori, gali trinti jį, blokuoti. Jisai vis viena, kaip sakoma, tą patį šūdą malą. Gen, na jo. Tai va. Tak. Dar reikia vieną žmogų pridėti į draugus, tuai. Viskai, žinai, problemų reikia prisidėti visus į draugus per naują, tai... Gerai, kai aš žinau, kur kas randasi, tai... Aš dar, jeigu matai, dar ir senam prisijungęs Discord'e. Jo, matau. Mačiau. Jo, tik aš su ta gabiukšta susėdžiu šiandien pačiam Discord serveriui. Jo, jinai sakė rašysianti pareiškimą, o tas pareiškimą padės dar parašytas Giedrosas, ar kaip jis ten vadina, kažkoks. Ai, ką čia. Jie patys prisižais iki laisvės netikimo. Čia jų bėdos. Man visiškai žino kohai. Aš žinau, kita dalambaškė. Man gali sakyt, ką jie nori, man vienodai žvilbė. Ten kas buvo tada čia, ta grina teisybė pasakė, kad Gabija jį dėmesio trūkumas. Jo. Va, čia dar mane matau kviečia kažkas turbūt į draugus, ar kaip čia. Va, lauk. Ai, kačiauka man į draugus pridėjo. Normaliai. Žinot, kaip Minteras rašė, kad jinai keisterikė. Dėmes. Parašė ir užsičiaupė tą Gabiją. Mhm. Be reikalo visus tagina. Nu manęs neužtagino, nes aš nebuvau čiate tada. Mhm. Aš parašiau kačialkai, jeigu žinot tokį youtuberį, tai... Jis ten su Omeglė čatų užsiima. Omeglė dievas. Nu jo. Aš turėjau čia daug ką pasikvies žmonės. Man dar čia yra sąrašas didelis, reikia pereiti visus draugus. Ir tik tais tam tikrus galiu aš prisidėti. Ne visus, aišku, bet tam tikrus. Nes yra iš visų, kuriais nebendrauju, tai iš visų net nelaikau draugus. Tai... Ir aš po to pasidarysiu, kad manęs niekas negalės pakviesti į draugus, tai tik tais aš galėsiu kviesti. Kai sudės tie pagrindiniai, su kuriais bendrauju, tada kviesiu tik pats ir viskas. Na, aš Giedriukui taip pat parašiau žinutę, kad aš... Tu Giedriui taip pat į alpašką nusiūs, kad mano naujas Discord'as. Paaiškiai situacijas ten supras, manau. O pala, čia jinai tokius dalykus skleidžia tame... Tegau skleidžia. Ne, jūs bet... fotografuokit, žiūrėkit, ką jinai daro, darykit screenshot'us. Aš ir viską siūskit man, tai ką rašo apie mane. Ir pažiūrėsim, ką jinai tam skleidžia. Nes realiai aš šito taip lengvai, o dabar jai nepaliksiu. Kaip pati prisidirbu. Ne, čia... Dendamas. Panevežiai išveš ir viskas. Gali būt.
Aš esu labai daug Discordų, pas mane buvo per 200, per 300 gal net Discordų. Serverių, tai aš jiems sakau ate, kaip sakoma, tam tikriems Discordams. Pasiliko tik tais pagrindinius, kuriuose esu ir dar. Aš į vieną Discordą nenueinu, tai man faktas, kad reikės kažkaip pasižiūrėti. Vai. Čia turėtų būti Discordo pavadinimas Anomalija, jeigu esat girdėję. Gal. Gal. Tai man dabar reikės parašyti Orintos. Prašyti, kad man jinai pakvietimą atsiųstų. Yra tokia pagrindinė adminė ir jinai žino mane, tai... Kai pakalbėsiu pokalbėje, tada jinai žinos, kas šiai skambina. Ne. Nes jinai Kaune gyvena, tai... Ta prasme, aš esu su jie reikalų turėjęs realybėje, tai... Nu, šiaip mergina kaip mergina, nieko ne, nei pridursi, nei atimsi. Labai gerai mergina. Fainas šiaip, draugiška. Ne. Išsiųsti prašymą draugauti. Visinčiau, paskui mane kaip jinai pridės, aš tada paprašysiu, kad mane į Discordą savo pakviestu Anomalijos. Nebent jinai turi kažkur linką padarys. Pasiūlymai serveriai. Informacija. Galbūt informacijos kanalą leidžia tie žmonės. Nebemu. Tak, reiškiasi, į informacinį kanalą aš negaliu nueiti, man reikia susirasti savę, o kur mano dabar yra? Saška. Blin, nesiskrėtų man ačiū. Labai daug žmonių yra toj. Dammit. Ir pažiūrėkim, duos Anomaliją pačiam galėtum turėtų būti. Nebent jinai išjungos yra pakvietimų linkus. 1039 nariai. Nu. Aš įsinčiau, bet rašo bandyti dar kartą ir man neduoda. Tai reiškiasi, reikia padaryti tokį prikolą. Anomalija, Discord. Tak. Prisijungsiu aš per naują. Eiti į Discord GG. Tak. Prisijungti prie Anomalijos. Pso. Esu Anomalijos Discord'e. Nice. Jinai yra tik tais tam tikroj grupiai parašiusi. Serverio taisyklės sutinku, kaip su atintateiviu reikia paspausti, nes ten Anomalija. Tak, čia politika, veidoti yra, kujoti yra, kaip sakoma. Visas rolės susidedu, nes... Aišku, ten yra ir LGBT roliai, bet aš taip pat uždedu kartais rašu nesąmonės visokias. Įdomu pažvengti. Tak. Ai, matėtumai ten tą video, kur aš tau atsinčiau. Į tėvų. Nebuvo laiko, žinau, kad reikia pasakyti, kur dabar žiūrėti kažką. Ten realiai kaip yra Ukrainos fronte, tuoj palauk. Aš linką nukopinsiu, kam buvau siuntęs, kai buvau tau siuntęs. Nukopinsiu, kažkam buvau siuntęs, man atrodo, buvau dar ir siuntęs. Skirmantai, tau nebuvau siuntęs? Ar buvau? Linką, kur Ukrainoje ten karetinai važiuoja, Ukrainos ten tie. Ne, Ukrainos rusai važiuoja karočiai ir Zaporožietis atlėkė. Ne. O ten tai vaizdelis geras, tuoj tavo aš savo nusimėsiu. Dėmes. Tai mes, kur čia pas mane čia yra? Blet, prasideda man jau tie prikolai.
Tak, aš įsimečiau, va, man rašo senas akauntas, gerai. Tai. Jau suprantu tome, pro ką aš tiku. Jep. Aš parašiau Skirmantui, kad pasakytų Tomui, kad man rolę užmestų, nes jie matytų kanalų, ta prasme. Na, jau. Pažiūrėk, šitą vidosiką, pažiūrėk, ten tai... Ten tikras video, ne su kažkokiais efektais darytas, ten tikras. 100% tikras video. Ne kažkokia reklama, ne kažkas, ten tikras video. Ir paskui savo nuomonės kalbėjau. Nežinau, aš tik tokią užgaudžiau tą visą reikalą, tai lemba dar kartelį aš tomu numesiu. Tai ar tu tikrai žmogus? Taip, aš esu žmogus paspaudžiu. Ir ką man dabar siūlis? Kaktusas vazonėlį. Kiek dar iš manęs įsipisinės? Skordas. Kiek išsipisinės? Nu, labai ilgai čia man duoda, ta prasme, tokių bairių. Nu, tiesiog aš įsinčiau. Pasižiūrėk video, ten jis trumpas, apie 2 minutės gal trumpa. Bet žiauriai geras. Mes tarp tokį akį pamatysi, ten iš realiai egzistuoja toks aparatas. Nežinau, kaip jie padarė raidantį, bet jisai skraido realiai. Gal žiaugiu, galėsiu pažiūrėti, kada baigsiu spėjimą. Tak, tada kėsi hypės kuo įrenginiai sąsajos Nitro serverio prenumeratas išvaizdą. Ai va, pekė hypės kuo prisijungti prie hypės kuo. Ta prasme, tą ženkliu, kad Discordu reikia pasidaryti, tada man nemyti. Dar vieną levelį pereisiu, nes noriu pasaulį užbaigti. Oi, mamyte. Pum, pum, pum. Va, gavau House of Balance ženkliuką. Tai tas ženkliukas yra geriausias šitam Discord'e. Testo atlikus, tipo, esu, kaip čia jums dabar papasakot. Aš turiu tokį ženkliuką, kuris yra duodamas tik tiems, siekiant visatoje sukurti pusiausvyrą reikalingą harmoniją ir savitvardą, bei pusiausvyrą išlaikančių žmonių ta prasme, hypės kuat pasinertų į chaosą. Tai skaitosi, tai yra ramių žmonių ženkliukas. Visi dabar mato, kad aš esu prisijungęs senam diskurte ir dabar galvoja, ką iš esu galvoja. Tak. Delicious. No! Let's make this fun. Give them a sporting chance. Ooh. Mm-hmm. Let's see what you mongrels can do as a pack.
reikia užbėgti į tricą pažiūrėti, kaip tau ten sekasi. Naują alpašto adresą susikurti teko, nes naujas Discordas. Galima pasidaryti dėl to taip. Pas mane, matai, kas yra, pasakysiu tokį prikolą, pas mane internetas grybauja iki tiek, kad netgi dingsta ryšys. Ta, pastebėjo tavo originas, prisijungė. Gerai, nuosiu kitų lūkų. Nu tai nieko, norėtai, jeigu parsiuntimo greitis 10 kilobaitų, nors jau biškai daugiau negu vakar, išsiuntimo greitis 30 kilobaitų. Užtenka Discordui pašnekėti. Ir tai ant raudonos padalos stovė. Sakė, tipo 12 valandą darys pokalbį, nu taip pašnekėsim, sakysim, nu jeigu jūs šitaip, tai sakysiu, aš tada... Arba bendrai aš. Net galiu su jais nekalbėti, tiesiog atsijungiu nuo Discordo ir viskas. Na jo. Aš padaręs dabar esu, kad mane, žinai, gali kvies bet kas į Discordą, tai žiūrėsiu, kas tokie kvies. Nes matau, Gabijūkštė yra atsijungusi. Tai faktas, aš irgi tada atsijungsiu. Nu, jinai atsijungus, aš irgi atsijungsiu. Sakysiu, kad tu buvai atsijungus. Jeigu kažką ten paskambytų, sakysiu, kad jinai atsijungus, tai ką man dabar daryti. Su mane intiko nėra, sakysiu. So many little eggs to pull. Ooh, wicked. Damn it. Bliat, kaip man šitą nukopijuoti, jo net neimu. Damn it. Nukopijuotas ir to, va, pabandysiu šį pakvietį draugus. Dabar save rast, kaip. Dėlėk. Ai, į pirmą. Tak, atsisinčiau aš tą. Jo nickname, šitaip kopijuoti. Dėlėk. A kokį žaidimą žaidė jie neptuotis? Crash Bandicoot 4. Aha. Kiamba! Visai nieko sakyčiau. Neprisikalbėk tik tai kaip vakar. Jis sakė, kad penktadienį visą naktį streaminsi, jeigu reiks. Kažkaip man atrodo, kad aš jau netoli galo, turėt pasakys. Dėmės, tiek netoli. Dėmes. Viskas.
Išdiegiau Discordą telefone, tai... Dėmes labai arti. Good. Variantas. Labai pareik paskaičiuot kelius serverius yra esu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13 serverių esu. Palaž, reik paskaičiuot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Feels like we've done this before. Devyni, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 1. Vienas serveris pas mane yra pusė jų, aš net nesilankau. Aš tai tam tikrųjų silankau. Buvo daugiau, bet iš kitų išėjau. Pažiūrėti, kas gero pastovės trijų. Dėmes. O, čia biškia. Visai nieko tas krakas bandikutas. Ir čia taip ratu bėgiosi. Jo, aš turiu namuose visus tuos šildus. Ir tave vėsi banga, ar ne? Elektras. Jo, panašiai. Blema biš parankstė. Yeah.
pas mane net video nepakrauna, tai ką norėt. Geras interneto ryšys, rodo, kad sukas ir net spėja užkrauti. Dėmes. Prašo, kad laikas eina 2 valandos 20 minučių, kiam 7, kiam 8, kiam 2, kiam o kad rodytų vidosi, kad nieko. Stovi vieta. Ups, playeris negali atkurti. Dėmes. Damn it. Блин. Mhm. Pas mane yra, žinai, karvės namuose, čia blemba, tai prikolas toksai, kad lemba dabar jau turbūt nusėdė žolė ir vėl staugia, kad vėl reik perkelt. Tuoj uždarysim į tvarto, kai ir bus baigt. Įsiaiškini, kas ant perdagyvis buvo? Ne. Neįsiaiškinu. Ir nenorėčiau įsiaiškinti. Blin. Gerai. Pala, gal čia jis prisijau. Dar šį plėt. Glamba. Blin. Nebedaug buvo likę, blenba, porą. Nu jo. Ai. Ok, reikia atsiminti. Reikia įsiminti. Blenba per vėlai. Viršus, apačio, apačio, net atsiminti. Blema, nepašoko. Ok, ok. Viršus. Apačio. Viršus. Blema, nepašoku. Ne. Nu ką. Viršus. Apačia. Apačia, viršus. Apačia. Ne. Kai nebedaug, belieka, blin. Viršus. Apačia. Apačia, viršus. Apačia. Vieną be buvo, kliet, kaip vadina pieno lakti. Hmm?
Viršus, apačia. Apačia, viršus. Tiesiai ant to, blėt. Nu, gerai. Dragon Ball Breaker, tyzdom čiūtų cukrės. Nu, jo. Nešaisiu vis tiek aš to Dragon Ball Breaker. Nu, aš taip čia pačekinsiu. Blamba, nu čia... Kaip vien ar dviejų betrūksta, blin. Kaip ir... Ok. Aleluja. Kaip tu namas? We did it! Yeah, we did. What's the matter? Unable to handle even the simplest of tasks? I no longer have need for our... Alliance. Right then, let's plug up these holes. Nu, ne kažką, kai toks internetas gerai veikiantis, sakyčiau, žiauriai gerai veikiantis. Nu, jo. Bet 23 dienos greitesnio ryšio nestikėti. Gerai, Hebra, jei ką rytoj būsiu jokias, tai šiandieną aš nežinau, esi gal kokį filmą pasijungti iš kompaktų. Okay. Tada prasidėti DVD disko, nes internete nepakraus. Mm. Tai... Gerai tada tam kartui. Okay. Okay. Jo, norėjau įsiremti, chui, tu įsiremsi normaliai, kai tai užkirti viską yra. Nu ką, nu ką, tiešte, šiandieną ir pabaigsim. Nu ką. Close application, ok. Tu tik disko nepamiršk išimti. Nu ką. Na. Nu ką, kaip visuomet, pareidinsim Džesę. Šiandieną streamedą, tai pareidinkim. Dakim truputėlį dėmesio. Tikėkim, jis gal vienai ir geresnį dieną turėjo negu mes. Ką, dėkui visiems, kas buvot.
Dar kartą dėkui Agne, kad pranešiai ir praneš, ką sužinos ir toje mokykloje. Jeigu galės prisijungti, aišku, jeigu neužsikasi darbais. Ir ką? Agnes sakė, praneš man į Discord, aš tau tada pranešiu. Ok, dėkui dar kartą visiems ir pasimatysim to pačiu metu, toj pačiai. Tai bye bye! Jei tik gal pirmą reikia paspausti, kad... Iki ryt. Bye.